dramstoma degtukais, kad bus gera komanda, sulaukite pirmųjų sprendimų ir darbais viską įrodysim, bet supraskite, yra labai paprastas loginis toks priežasties ir pasiekmės ryšys, kad iš nekokybiško grūdo negali išaugti kokybiškas augalas. Tai gal tą grūdą reikėtų pasodinti į kitą dirvą, ne į šitą, kuris negali prigyti. Tai o jau tos pačios ta pati komunikacija ir pasisakymas dabartinio ministro prezidentūroje, na, aš net nežinau, ar verta į tai kreipti dėmesį, nes jis tikrai taip detaliai nagrinėti, nes jis tikrai yra blogas. Matome, kad tai buvo farsas, kad tai buvo sugalvota. Žmonės, kuriuos jisai paminėjo savo kalboje, skuba paneigti, kad ir jie tą daro argumentuotai, papasakodami ir kitą istorijos pusę. Tai nuo tokios manipuliacijos, nuo tokios manipuliacijos ir dangstymosi įvairiom atseit nepakeičiamom aplinkybėm, pradėjus darbą, nereikia tikėtis, kad tuoj pasitaisys ir viskas bus gerai.